Sveiki visi, tęsiam mūsų pokalbius, mūsų pamokas ir šiandien mes pasimokinsime dar šiek tiek apie grydą, o tiksliau apie flexbox. Flexbox yra pakankamai didelis dalykas, apie ką būtų galima šnekėti, bet tai čia jau reikėtų, manau, papildomų pamokų, netgi turbūt papildomą sezoną padaryti vien tik flexboxui. Na, aš to nedarysiu, tiesiog parodysiu, kaip galima flexboxą pritaikyti prie mūsų daromų kažkokių dalykų. Pirmiausia, tai galbūt aš norėčiau susikurti naują failą ir įsikelti griaučius. Ir išsisaugoti, kaip sakykime, gerai, pamokos. Galim čia išsisaugoti ir pavadinkime, sakykime, flex.html, ar ne? Ok. Taip, čia nereikia, čia pasiliekam, tinklą taip pat mums nebereikia. Pasiliksim CSS antras, vėlgi mums reikia turbūt susikurti ir CSS papildomą, kuris bus turbūt trečias, ne, CSS 3. Aišku, kuriam į CSS folderį. style3.css. Ok. Na, mes kaip ir viską turim pasiruošę, galim pradėti. O pradėsim mes nuo konteinerio kūrimo. Tai būtų div class container. Taip, galim pasidaryti šitaip, kad, na, iškart matytumėm, kuom viskas skiriasi, na, kad tiesiog mūsų rašomas kodas skirtusi nuo papildomų griaučių, ne? Taip, klasė. Ok, klasėj galim prisiskirti, na, ne tai, kad galim, bet mes privalom prisiskirti į lūtę, kuri vadinasi row, na, ir į vidų, žinoma, mums reikia divo su klasėm. Kokiam klasėm? Kolom. Na, jeigu jūs nežinojate dar. Gerai, mums reikės kokių trijų, sakykim, kad būtų kažkas atvaizduojama. Na, ir galim įsirašyti tekstą. Pirmas, antras, trečias. Taip, turim tris tekstus. Ok, galim pasileisti live server ir pasižiūrėti, kaip visą tai atrodys. Nežinai. Pirmas, antras, trečias. Kad būtų daug gražiau ir daug akivaizdžiau, na, mums reikia, aišku, CSS, ar ne? Taip, pradėsim CSS rašyti. CSS rašysim, pirmiausiai galbūt nusidažom mūsų stulpelius, ar ne? Tai būtų, suskurkime, klasės iš karto. Tai būtų raudona, žalia ir mėlyna. Na, patys akivaizdžiausi, patys paprasčiausi dalykai. Ok, klasės jau man randa kažkodėl. Na, čia turbūt... Ai, na, taip, randa iš CSS 2. Bet man reikia ne CSS 2, o CSS 3. Štai. Naują failiuką, ne, mes sukūrėme. Ir priskirkime taip. Background color, ne. Ir kokia čia buvo? Raudona, ne. Gerai, yeah, right. Kai matote, viskas nusidažė. Ok. Mes pirmą stulpelį turim raudoną, antras bus žalias. Žalia spalva. Na, padarysim tą patį. Žinoma, mes imsim spalvas ne iš style CSS antro, o iš trečio. Ir vėlgi, background color. Čia būtų žalia. Green. Na, ir kaip matote, viskas veikia. Ok, na ir priskirkime dar mėlyną. Viskas tas pats, nieko naujo. Background color. Blue. Ok. Štai mes turim šitą dalyką. Na, tai ko mums reikia. Aišku, galbūt dar reikėtų foną nusidažyti, ne? Tai būtų konteineris mūsų. Konteineriui reikia priskirti back. Back. Nu, gerai. Back spal. Na, background spalva, background spalva, sakykime.
pavadinkime klasę taip, vėlgi priskirkime į mūsų CSS trečią failiuką ir background colorą vėlgi padarykime kokį nors gray, pilkšvą, ne? Na, kol kas mes jo nematysim, nes mums reikia dar vieno dalyko. Ir tas dalykas, aišku, yra hey. Ir hey bus, na, visgi galim padaryti 100 VH. Tai reiškia 100% matomumo lango, ne? Ok, kol kas nieko naujo mes nematom, viskas yra kaip, na, kaip ir mes viską mokinomės anksčiau, kaip ir nieko naujo. Esmė tokia, kad aš parodysiu, kaip, šiandien aš parodysiu, kaip mums judinti mūsų kontekstą dėžėje, na, mūsų, sakykim, kolume, ne horizontaliai, tai reiškia kairėje, vidurys, dešinė, o vertikaliai, tai reiškia viršus, vidurys ir apačia. Pirmiausia, kad tai padaryti, tai mums reikėtų susikurti dar vieną klasę. Tą klasę mes kursime mūsų row srityje. Ir tą klasę galim pavadinti, pavyzdžiui, row aukštis. Na, galbūt ir šitą klasę reikėjo pilnai rašyti, kad, na, visada atsiminkite klasės, rašykite taip, kad suprastumėt iš karto, kam jinai skirta. Gerai, row aukštis, row tai viskas aišku, tai yra eilutė, na ir jai prisiskirkim kažką, ar ne? Row aukštis, tai mums aišku reikės aukščio. Aukštis yra hey ir priskirkim kokius 300 pikselių. Bam. Na, gal tiek daug ir nereikia, gal užteks ir 100 pikselių, nes, na, pakankamai daug vietos bus judinta mūsų kontekstui. Viskas. Mes susiskirstėm viską, mes viską padarėm, kaip judint kairiai. Per vidurį dešiniai mes mokam, ar ne? Na, tikrai mokam, netgi iš HTML laikų, man atrodo, mes mokam šį dalyką. Bet kaip judint žemyn, ne iš šonus, ne X ašyje, bet Y ašyje. Va čia ir ateina mūsų flexboxas į pagalbą. Ok, nuo ko mes galime pradėti? Mums vėl reikia susikurti klasę. Na, tiksliau, mums reikia priskirti klasę, nes ta klasė jau yra sukurta Bootstrap'o. Mums jos kažkaip ten kurti nereikės, mums ją reikės tiesiog prisiskirti. Na, lygiai taip pat kaip call arba row, ne? Arba container. Čia jau yra sukurtos klasės, mes jas tik priskiriam. Tai lygiai taip pat mes padarysime dabar ir mes visą tą priskirsim vėlgi mūsų row. Ir ta klasė vadinasi pakankamai įdomiai. Align items. Tai reiškia, lygiuosim itemus, kažkokius dalykus ir tada mums reikia nurodyti, kur mes lygiuosim. Jeigu aš parašysiu start, viskas susilygios į viršų. Tarp kitko, kaip matote, lyg ir dingo, ar ne, mūsų visas šitas vadinamas, kaip čia jums pasakyti, mūsų ta dėžė, ar ne, dingo, iš tikrųjų nedingo. Tiesiog mūsų, naudojant šitą klasę, dėžė prilimpa prie mūsų konteksto. Tai reiškia, kuo mes daugiau prašysim, to dėžė plėsis. Kad tai įrodyti, mes galim paeditinti šiek tiek vieną dalyką, tai yra row aukštį. Row aukštį aš norėčiau priskirti background color ir kokį nors, pavyzdžiui, kažkai nebadyti tokių white. White. Ir dabar, jeigu mes atkreipsim dėmesį mūsų tinklapį, ne, white galbūt neišeities, sakykime, gold. Na štai, jeigu, gerai, dabar kaip ir viskas aišku, ne, sakykime, aš tą start panaikinau, kad jūs suprastume, kame esmė. Esmė tame, kad būtent mūsų dydis dėžės, jisai nepakės. Sakykime, aš parašysiu start, kaip matot, mūsų dydis išliko. Tose užėmamas plotas išnyko. Tiesiog mūsų kontekstas visas susitraukia į viršų. Ir būtent taip mums parodo mūsų raudona spalva. Jeigu mes būtumėm be spalvos, jūs tiesiog nieko nepamatytumėt. Kur buvo tekstas, ten ir liktų. Bet mes galime judėti žemyn arba per vidurį. Jeigu aš rašysiu end, kaip matote, visas mūsų kontekstas atsirado apačioje, bet tekstas, tarpsime, visas dėžės plotas vis tiek yra išnaudojamas. Tinklapyje reiškia, mes čia įkelt nieko negalėsim. Mes tiesiog judinam tekstą. Ir lygiai taip pat galime padaryti centrą.
jeigu aš įrašysiu set, ar ne. Tai reiškia, lygiai taip pat kaip tekstas, sakykime, galim padaryti kairiai, per vidurį arba dešiniai, taip pat galim padaryti viršui, per vidurį ir apačioj. Būtent šitos klasės dėka. Tačiau, jeigu aš turiu tris dėžes, ar ne, bet aš nenoriu visų judinti, ką tada daryti? Nes, okei, okay, galbūt, na, aš pagalvočiau, galbūt tada aš šitą dalyką rašysiu ne į row, bet į column, ar ne? Nu, vat, pam, įrašysiu čia. Niekas neveikia. Neveikia todėl, kad align items yra rašomas į tėvą, reiškia į row, nes kol yra vaikai, row yra tėvas. Bet jeigu aš noriu visą tai padaryti, na, lygiai visą tą patį padaryti tik tais vaikui, pavyzdžiui, vienam vaikui, ne? Aš, pavyzdžiui, noriu padaryti šitą dalyką viduriniam vaikui. Nes kaip padaryti visiems, mes žinome. Mes efektinam row ir visi vaikai paklūsta savo tėvui. Bet jeigu aš noriu padaryti tik vaikui, tada aš rašysiu kai ką kitą. Ir tas kai kas kitas vadinsis vėlgi align. Man atrodo netisklingai align. Gal ir tisklingai užšau. Align. Vėlgi, items būtų nurodyta, kad vaikams. Bet jeigu aš noriu ne vaikams, o pačiam vaikui, tai mes rašome self. Bam. Reiškia, jeigu mes naudojam align items, mes dėsim į tėvą ir tai bus paveikta visiem vaikam. Jeigu aš noriu atskirą vaiką paveikti, aš dedu į jį patį ir rašau vietoj align items, align self. Ir vėl tas pats. Galiu parašyti start ir niekas nevyksta. Okay, kažkur aš padariau klaidą. Na gerai, įkopijuokime, sakykime. Ai. Viskas aišku, aš jau matau klaidą. Statr. Okei, okay, manęs statr reik, o Jezu, kas čia dabar parašyti žodžių nesugebu. Start. Bam. Na va, gerai, pavyko, ačiū Dievui. Taigi, kaip matote, mes paveikėme tik tais vidurinį vaiką. Šonė, jie toliau mėga savo, nežinau, valgo, daro ką nori, o vidurinis jau pradeda žaisti. Taigi, mes visą kontekstą prikeliame į viršų, lygiai taip pat galime viską prikelti į apačią ir lygiai taip pat galime viską išcentruoti. Ane? Labai paprasta. Taigi, galbūt aš pasidarysiu taip. Aš nuskupiuosiu šitą visą reikalą, įdėsiu čia. Mūsų vaiką panaikinsiu ir visą tai įdėsiu čia. Oi, atsiprašau. Na štai. Ir visą šitą dalyką dabar aš komentuosiu, kodėl aš dabar taip darau. Aš taip darau vien tik todėl, kad jūs turėtumėt, kai yra pamokos kodas mano tinklapį, kad jūs turėtumėt ir vieną variantą, ir kitą. Ir dar vienas dalykas, ką aš noriu pasakyti. Jeigu mes efektinam vieną vaiką, nereiškia, kad mes negalim efektinti kitų. Jeigu aš šitą nuskopijuosiu ir įsidėsiu, pavyzdžiui, į raudoną vaiką ir, pasakykim, padarysiu start. Ir lygiai tą patį galiu padaryti su mėlynu vaiku. Tik įsirašysiu end. Ir mes gaunam štai tokius laiptelius. Šios pamokos esmė yra, kad mes išmokom mūsų kontekstą, mūsų tekstą, nuotraukas ar bet ką, kas bus toj dėžiai, judinti ne tik iš kairės į dešinę, bet ir iš viršaus į apačią. Tikiuosi, jūs supratot šią pamoką, jinai nėra labai sunki, bet jinai yra labai naudinga. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitoj pamokoj. Iki.